Kągi, mūsų švietėjiškas projektas, bendru pavadinimu dialektinis pradžiamokslis, turėtų susidėti iš tokių 9 mini paskaitų, jau bent taip planuojama. Jos vyks, turėtų vykti kas pirmą kiekvieno mėnesio penktadienį. Skubėti mums nėra kur. Dialektinė mūsų Lietuvos ir mūsų pasaulio drama vystosi mūsų akivaizdoje. Ir visų mūsų individualiai egzistencija su jos pagrindiniu ir amžinu gyvenimo ir mirties bei gyvenimo prasmės klausimų iš esmės labai prieštaringas reiškinys. Ir paprasti žmonės, ir iškilus mąstytojai, vieni iš gyvenimiškos patirties, kiti iš mokslinio išprusimo, vienai per kitaip tiesiog natūraliai supranta tą prieštaringumą. Šis supratimas, tarp kitko, atsispindi ir liaudiškose patarlėse, bei filosofiškose sentencijose. Kaip sakė vienas filosofas, reikia ne džiugauti ir ne verkšlenti, o tiesiog suvokti. O tam, kad suvokti, reikia pasitelkti į pagalbą atitinkamai adekvatų suvokimo objektui suvokimo metodą. Ir toks mokslinis filosofinis metodas yra. Jis vadinasi dialektika. Šiandien mes galime stebėti, kad mūsų pasaulis po Tarybų sąjungos žlugimo grįžta iš metafizinės vienpolės būklės į tokį dialektinį vystymosi kelią su jo tarp civilizacinėmis, socialinėmis, klasinėmis ir kitokiamis priešingybėmis. Nu, anksčiau ar vėliau tai vis vien turėjo atsitikti. Tai yra natūrali vystymosi eiga. Deja, visa tai vyksta per karus ir įvairius kataklizmus, nes toks jau tas mūsų pasaulis, praradęs, galima sakyti, dialektinės logikos, metodologijos ir politikos pagrindus. Dialektika šį pasaulį sukūrė, dialektika gali jį ir palaidoti, nu arba išgelbėti. Tokia tai būtų trumpa įžangėlė mūsų paskaitų kursui. Ir taigi dabar pirma paskaita, kurios tema – dialektika ir gyvenimas. Na, kas yra ta dialektika? Būtinėme, kasdieninėme tokiame sąmonės lygmenyje šis terminas siejamas su priešingybių sąsajomis. Ir tai iš esmės yra tiesa, bet žinoma, tai ne visa tiesa. Yra toks senovės kiniečių simbolis. Jis vaizduoja priešingybių vienybę. Kaip sakoma vienoje reklamoje, jis subalansuotas iš pat pradžių buvo vyriškam ir moteriškam pradui, bet tinka viskam. Tame piešinėje mes matome, kad yra dvi pusės, bet kiekviena jų turi savyje ir dalį kitos. Taigi nėra vien baltos ar vien juodos pusės. Ir šią aplinkybę reikėtų mums įsidėmėti tolimesniai mūsų kurso eigai. Dialektika – tai vienas seniausių mokslinio filosofinio pasaulio pažinimo metodas. Jo esmė – tai vientiso objekto sudvejinimas bei poliarinių priešingybių sąveikos analizė. Nu, pats terminas ir žodis
dialektika yra kilęs iš senovės graikų kalbos bei filosofijos ir išpopuliarėjo Platono dialogo dėka, kuriuose du ar daugiau dialogo dalyvių galėjo turėti skirtingas nuomonės, tačiau vardant tiesos paieškų siekia keistis savo nuomonėmis, neprimesdami jų vienas kitam. Dialektinis metodas atspindi prieštaringą mūsų pasaulio ir gyvenimo įvairovę. Nuo pat gimimo žmogaus egzistencija vyksta tarp kitų žmonių. Ir nuo mažens jis susiduria su įvairiomis žmogiškomis dramomis, komedijomis ir tragedijomis. Visi šie įvykiai savo ruoštu vyksta globalesnių tokių reiškinių fone, gamtinių, visuomeninių, pasaulinių procesų fone, su įvairiomis permainomis, kataklizmais, karais, revoliucijomis. Vienu žodžiu, žmogus susiduria su valdžios sprendimais, su tarptautiniais konfliktais. Kiekvienas žmogus sprendžia savo būties ir buities klausimus savai. Ir visa tai vadinama žmogaus gyvenimu. Ir nuo mažens kiekvienas mūsų, net ir visiškai tuo nesuvokdamas, susiduria su gyvenimo dialektika. Visų pirma, mes susidurime su priešingybėmis. Jau kūdikystėje matome ir pajaučiame, kad yra mama ir tėtis, tamsa ir šviesa, karšta ir šalta. Visų antra, mes taip pat stebime, kad viskas keičiasi, keičiamės mes patys ir aplinkiniai žmonės, keičiasi aplinka, žmogus auga, sensta tėvai, atsiranda aplinkui nauji žmonės ir daiktai, vienu žodžiu, keičiasi gyvenimas. Ir visa tai jau vaikystėje atrodo visiškai natūraliai ir įprasta. Iš šia prasme galima teikti, kad vaikiškas gyvenimo suvokimas yra stichiškai dialektinis. Priešingybių sujungimas, pokyčių priėmimas vaikui yra savaimės dalykas. Kai vaiko klausia, ką tu daugiau myli, mama ar tėtė, arba kai kas skaniau, saldainis ar sausainis, vaikas pasimeta. Jis myli ir mama, ir tėtė, jam skanu ir tai, ir tai. Kiek vėliau žmogus gali pastebėti, kad ir su priešingybėmis ir su pokyčiais netaip viskas ir paprasta. Priešingybė tarp vyro ir moters, tarp mamos ir tėčio gali būti komfortiška, draugiška, taiki, o gali tapti ir skandalinga, konfliktiška, vesti prie šeimininių santykių, degradavimo, ar net šeimos subirėjimo. Taip pat atsiranda, bei gali aštrėti prieštaravimai tarp vaikų ir tėvų. Tai yra, priešingybės gali įvairiai santykiauti tarpusavėje. Ir priešingybių kupinas ir mūsų vidaus psichologinis gyvenimas. Tai priešingybė tarp jausmų ir proto, tarp norų ir galimybių, vilčių ir nusivylimų, laimės ir kančios, gėrio ir blogio, pagaliau kūno ir sielos ir taip toliau. Ir kaip pažymė garsus psichologas ir mūsų vidinio pasaulio tyrinėtojas Karlas Gustavas Jungas, jeigu šių prieštaravimų, šių priešingybių mūsų gyvenime nebūtų, tai nebūtų ir paties gyvenimo. Prieštaringai iš vis yra pati žmogaus prigimtis. Friedrichas Engelsas yra išsakęs tokią gilią mintį, kad išsivadavęs iš gyvūnijos pasaulio, žmogus niekada negalės išsivaduoti nuo gyvuliško prado savyje.
Tark kitko, kova tarp gyvuliškumo ir žmogiškumo iš esmės ir sudaro žmogaus gyvenimo turinį. Kiekvienas individas, žinoma, tai pergyvena savaip. Ir koks pradas jame nugalės priklauso nuo daugelio aplinkybių. Bet svarbiausia, nuo socialinės aplinkos, nuo visuomeninės santvarkos. Žmogus visuomeninės padaras, teigia dar antikos filosofai. Į socialinę aplinką gali skatinti vieną ar kitą žmogaus pradą, aktyvuoti gyvulišką ar žmogišką jo pusę. Šioje vietoje žmogaus ir visuomenės dialektika yra toks pagrindinis socialinės ir politinės filosofijos klausimas, kurio turinys nuolat keičiasi, kaip ir visas aplinkinis pasaulis bei pats žmogus. Nu, kita vertus, pokyčiai tai gana sudėtingas irgi reiškinys. Yra toks posakis, kad pastoviausias dalykas pasaulyje tai pastovus pokyčiai. Tai vėlgi tiesa, bet vėlgi tik iš dalies. Iš tikrųjų, pastoviai viskas keičiasi. Keičiasi orai, vaikai auga, statomi nauji pastatai, tobulėja technologijos ir panašiai. Bet tuo pačiu lik ir niekas iš esmės nesikeičia. Kaip sako rytų filosofijoje, kuo daugiau pokyčių, tuo viskas mažiau keičiasi. Vis tie patys metų laikai, žiema, pavasaris, vasara, ruduo, tas pats gyvenimo ciklas, gimimas, mokslai, darbai, senatvė, mirtis, tie patys priešrinkiminiai politikų pažadai dėl geresnio gyvenimo, nors patys politikai ir keičiasi, na ir taip toliau. Viskas lyg sukasi tokiame kažkokiame pastoviame rate. Tai yra amžini pokyčiai turi savyje reiškiasi kažkokį stabilų pastovumą. Ir čia tarp kitko kyla ta priešprieša tarp modernizmo ir konservatizmo visuomeninėme gyvenime, kuri dabar gana aktuali. Žinoma, laikui bėgant ir pastovumas keičiasi. Bet visada atsiranda naujas sisteminis pastovumas, nes kiekviena sistema susideda iš pastovaus kažkokio tai brandulio į kintančio elemento. Taigi iš prigimties ir aplinkinis pasaulis ir juo toks natūralus suvokimas yra dialektiški. Į natūralus civilizacijos nesugadintas mąstymas realiai atspindi mūsų supantį pasaulį. Nors dialektinių tokių pastebėjimų apstų ankstyvoje rytietiškoje filosofijoje ir mitologijoje, bet kadangi mes gyvename tokioje eurocentristinėje visuomenėje, kuri, tarp kitko, pamažu eižėja, bet vis dar yra galinga. Tai va ta eurocentristinė mintis teigia, kad dialektika atsirado antikos laikais. Ir tai turi tam tikrą logiką, nes senovės Graikija tai savotiška žmonijos vaikystė. Ir naivus šių žmonių senovės, tai yra graikų pasaulio suvokimas, todėl ir buvo iš esmės dialektiškas. Nu, apie tai plačiau kalbėsime šiek tiek vėliau. Deja, paskui mūsų europietiška tokia švietimo sistema padaro viską, kad tokia stichinė, vaikiška dialektinė pasaulėžiūra sugriauti ir formuoti antidialektinį jodai baltą pasaulio paveikslą. Į atitinkamą tokį metafizinį mąstymą pagal principą arba arba. Taigi, apibendrinant šios
pirmos paskaitėlės turiniu, gal suformuluosiu keletą signalinių tokių išvadų, tam, kad būtų lengviau suvokti ir įsisavinti tiems, kas susidomės mūsų projektu. Pirma, mūsų gyvenimas į mūsų supantis pasaulis, tai iš esmės dialektiškas reiškinys ir jų adekvačiam tokiam suvokimui reikia ugdyti dialektinį šio pasaulio mąstymą į matymą. Naudojant filosofinius terminus, subjektas turi būti tapatus objektui. Antra išvada. Dialektika reiškia, kad viskas vystosi ir keičiasi per priešingybių vienybę ir priešpriešą. Bet ir pokyčiuose visada yra tam tikras pastovumas. Ir priešingybės gali veikti konstruktyviai arba destruktyviai, priklausomai nuo to, kaip mes į tai reaguojame. Savaime jos nėra nei geras, nei blogas dalykas, jos tiesiog yra. Na ir trečia, nereikia bijoti prieštaravimų ir priešingybių. Jeigu mes kokiu nors įvykiu ar reiškinių analizėje aptikome priešingybės, reiškia mes teisingame pažinimo ir suvokimo kelyje. Štai tiek pirmai paskaitėliai. Ačiū uždėmesi.